Ačiū irgi už tuos gerus ir pasakymus žodžius, kurie tikiuosi galbūt ir mums padės surasti raktą, galbūt ir vieną kitą savo darbą. Na ir pabandykime palaipsniui pereiti prie tapybos. Galbūt geriausia tapyba mums gali padėti suprasti dailėtyrininkai. Tai labai greičiu Asa Rušytė Žukienė. Kalbėti apie savo muziko tapybą. Prašau. Ačiū. Sveiki visiems. Daugiau nei prieš savaitę buvau Krokuvoje. Ten veikia dabar Čiurlionio paroda. Stovėjau tuo metu ir žiūrėjau į Raigardo triptiką ir suskamba telefonas. Visai nežinomas man numeris. Ir ten pasirodo skambina Saulius Muzikas iš Druskininkų. Tokiu visai drovių balsu, kas mūsų amžiui jau labai netikėta. Nesame mes gerai pažįstami, tikrai nedaug bendravę. Žinau jo kūrybą, arba žinojau jo kūrybą linkščiau tik iš tokio bendro profesinio išsilavinimo. Ir staiga man taip jungia viskas į krūvą, Druskininkai, Krokuvą, Raigardo paveikslas. Tas skambutis ir balsas, kaip sako, moterys reaguoja ausimis. Ir sakau, gerai, aš pakalbėsiu. Ir štai aš esu čia šiandien. Tikrai didelę dalim sutikau pasigilinti į jūsų Saulio kūrybą ir dėl to, kad jūs esat druskininkietis, kad jūs esat svečias Kaune. Ir manau, kad pradžioje galbūt reikėtų pasakyti kelis žodžius, informacinius žodžius apie autorių. Taigi, Saulius Druzikas yra druskininkietis ir dabar gyvena Druskininkuose. 80-84 mokėsi Kauno Stepo Žuko dailės technikume. Paskui, po 3 metų, 87-92 studijavo Vilniaus dailės akademijoje. 2001-aisiais buvo priimtas į mūsų garbingąją Lietuvos dailininkų sąjungą ir toliau jo meninė karjera yra aktyvi, daug personalinių parodų, daug grupinių parodų, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje nuo pat 1996 metų. Štai atėjus į šitą parodą prieš 2 dienas radau gamtos pasaulyje. Na ir pagalvojau, kad iš tiesų mes visi, kad ir kokie dabar bebūtumėm modernus, vis dėlto esam priklausomi nuo to, ką mums duoda gamta, kaip mus gamta surėdo. Ir peizažas, tas paprastas, amžinas, arkainis peizažas, jis visą laiką supa mus. Na, vieniems peizažas ir mūsų daugeliui peizažas dar tebėra peizažas tas kaimiškas, natūralusis, su šieno kvapu, kaip Erika eilėraščiuose sako. Ir labai nedaug kam peizažas yra miestas, urbanistinis peizažas, kuris diktuotų kitas nuotaikas. Ir vis dėlto daugelis mes irgi mėgsto tikrojo, na, kaip sako, kaimiškojo peizažo. Galbūt taip yra dėl to, kad na, šio laikinis pasaulis, kaip sakiau, koks be būtų moderniškas, jisai nenustoja įdėtis tos harmonijos, natūralumo ir darnos. Ir šitam dialoge arba dialogo paieškose su gamta įsiterpia menininkai. Ir tame yra didelė jų veiklos prasmė, tiek poetų ir poečių, tiek fotografų, taip pat ir tapytojų. Ir reikia pasakyti, kad mūsų tapyboje peizažas yra vis dėlto vienas populiariausių žanrų. Daug kas prie jo nuolatos sugrįžta ir buvo ir yra labai daug tapytojų, kurie pasišvenčia vien jam. Ir aišku, toksai fonas kiekviena toksinti dirbančiam, tame tarpe ir Sauliui Druzikui, tai nėra lengvinanti aplinkybė, tai yra tiktai sunkinanti aplinkybė, kadangi yra vis dėlto būti matomu, tokiam fone yra gana sunku.
Na, šitoj parodoje yra pristatoma darbai daugiau negu 10 metų periodo, nuo ankstyvesniųjų susijusių su Raigardu iki vėlesnių. Ne, pasakysiu iš karto, kad mane labiau traukė ir labiau žavė vėlesnieji darbai, šita pusė. Ir juose matau įdomumą elgesio su peizažu. Tai nėra tik tai pakartojimas ar pasiekimas tuo, kas yra peizažas. Šituose naujausiuose darbuose, man atrodo, svarbu, kad yra tam tikra tokia dailinko koncepcija, kurią aš pavadinau paslėpto vaizdo koncepcija. Tai yra abstrahuoti darbai, kuriuose yra minimalizuota tai, kas būtų motyvas, yra kai kas, lyg atrodo, kad specialiai bandoma paslėpti, arba tiesiog per inspiracijas einant yra naikinama tai, kas būtų tas realus vaizdas. Ir šitą mano pavadintą paslėptų vaizdo koncepciją, šitoje salėje gerai matosi, jinai susiformuoja, kaip sakiau, per ilgą laikotarpį, maždaug 10-15 metų. Bet kadangi dailininkas čia mums pateikia ilgo laiko retrospektyvą, rodo tuos senesnius darbus, bet naujesnių, tai reiškia, kad jisai pats nekonfrontuoja arba nekonfrontavo šitie jo kūrybos etapai ir jis ir vystėsi nekonfliktiškai iš tokio, reiškia, neoromantistinės pradžios, kuri yra Raigardo peizažuose, šitą neoekspresionistinę raišką, kuri susijusi su išgyvenimais dėl savo dėstytojo, draugo ir mokytojo Arūno Vaikūno mirties. Ir toliau vis dėlto dailininkas keičiasi toliau. Ir šitas brandus etapas, kada jubiliejinės parodos aspektas čia taip pat yra, tai šitas Rudzikas tapytojas man labiausiai patinka. Na, sakykime, kuo patinka? Vėlgi svarstau tai, kad dabartinėje visuomenėje mes visi gyvenam begalinėme vaizdų perteklyje. Srautas yra perteklinis. Dauguma žmonių, dauguma mūsų nuo ryto iki vakaro burdomės įvairiausiose vaizduose ir tas alkis vaizdui, vaizdams, jisai niekur nedingsta. Ir tai yra dažniausiai ne tapybos vaizdai, ne meno vaizdai, tai yra tiesiog spektaklio visuomenės dalis ir vaizdų gausa yra kaip triukšmas, antras triukšmas mūsų gyvenime. Todėl yra svarbu, kad dailininkai, profesionalai, Saulius Rudzikas, sakykime, pasirenka tapydamas radikaliai priešingą poziciją, tiesa, aš nežinau, ar sąmoningai jis pasirenka tą poziciją, kad slepia ir naikina tą pirminį vaizdą, kuris, kodėl pati savęs klausiu, ar jis tą daro sąmoningai, nežinau, nes šiaip ar taip, jo tapybos procese vaizdas arba fotografija, reiškia elektroninis vaizdas, jis irgi vaidina tam tikrą vaidmenį, kaip daugelis dailininkų šiais laikais vietoj to, kad eskizuotų arba šalia eskizavimo, tiesiog pasifotografuoja. Taigi, tas, kaip sakau, reiškia pirminiai elektroniniai vaizdai kažkurioje tolimesniai distancijoje nuo paveikslo, vis dėlto čia taip pat yra. Bet yra svarbu, kad yra atsiribojimas nuo vaizdo, kuris keltų, reiškia, erzelį ir triukšmą. Ir užbaigtam Saulės paveikslę mes matom, kad lieka tai to pirminio vaizdo nuojauta. Galima atspėti, kur buvo Nemunas, kur buvo kitos vietovės, Rusnė, Nida, Marijos, tas visas yra svarbu. Šiaip jau peizažai stipriai transformuoti, ką baltai taip jaučia menininkas, pagal jo vidinius išgyvenimus. Ir aišku, kad tuo, kad peizažas jam yra toksai tik tai pretekstas išreikšti savo jauseną, savo mintį, savo jausmus. Taip, šia prasme, dailininkas yra gana tradicinis, tradicionalistas. Tradicionalistas jis ir tuo požiūriu, kad
tapo peizažą ir dangus ir žemė čia jo sprendimuose beveik niekada nesusimaišo. Ir vis dėlto paradoksalu, kad stovėdamas tvirtai ant to tradicinio peizažo pamatų, jisai turi kreipę peizažo tapimą, peizažo žanrą tokiu inovatyviu keliu. Sakykime, kaip, ogi būtent einamas su paprastinimo keliu, kada reiškia lieka tik ta modernistinė pasaulio schema, kurią dar Malevičius savo pirmuose darbuose nubrėžė būtent šviesesnė juosta, dangus, tamsesnė juosta, žemė. Ir kartu tai yra du šitie sandai, kuriuos jungia nervingi, stori, riebus, tamsus potėpiai. Daugelyje paveikslų tas yra. Ir aišku, svarbu yra ir spalva. Spalva labai savita ir įdomi spalva Sauliaus Rudziko paveiksluose. Šviesi, neblanki, bet ir neperiški. Ir sakytum, tokia, tik per asociaciją galėčiau pasakyti, kuri man kilo, sakytum, kai būna po vasaros lietaus. Kažkas labai užryškėja. Bet ne per stipriai, ne taip, kaip elektroniniam vaizde. Tai, sakytum, tai yra irgi labai įdomu. Ir aš sakyčiau, kad vis dėlto reikia būti meistru, ar tradicionalistu, netradicionalistu, gal čia netaip svarbu, arba nereikia tų žodžių suprasti negatyviai. Vis dėlto reikia būti meistru, kad tie keli horizontalūs padalinimai, tie rėžiai, kurie labai ryškūs yra jo darbuose, arba smūgis tuo tamsiuoju potėpiu per horizontalų foną, kad šitie atrodo labai paprasti dalykai, kad jie sudomintų žiūrovą ir vis dėlto sudomina. Ir sakytume, kad sudomina tai, kad paveiksluose yra ir tokios, reiškia, meditatyvios ramybės ir kartu tai, kas yra tas potėpis, gana nervingas potėpis, stambusis potėpis, jisai, man atrodo, jisai žada kažkokią tai grėsmę arba primena kažkokią tai grėsmę. Ir tie, tas dalykas, kada iškelikus skaidrus yra sugadinamas, kabutėse sugadinamas, galiu pasakyti, tokiu neramiu, plataus teptuko potėpiu, tas iš karto neleidžia dailininkui nei būti sentimentaliu, nei būti kažkokiu tai, reiškia, absoliučiai taikiai, lyriškai, poetiškų. Kiekvieną tą darbą kažkas tai atrodo, lyg sukrečia žiūrint į jį žiūrint. Ir tada tu supranti, kad yra pasaulis, yra žemė ir dangus, pasaulis yra šviesa ir tamsa. Ir visa tai yra kartu gyvenimas, kuriame yra visokių pusų. Pats dailininkas sako, kad jo tapyba tai yra ėjimas savęs link. Aš sakyčiau, gal ir toksai per daug bendras pasakymas, arba galima būtų pasakyti, kad visi mes einam link savęs. Bet vis dėlto paveikslai, jeigu jie patraukia, būdami tokios labai paprastos schemos, kurią bandžiau jums apibūdinti, tai vis dėlto reiškia, kad tai yra ne tik jo paties ėjimas link savęs, jo kūryba turi atskambį mumyse ir man pačiai buvo irgi įdomu. Ir galima pasakyti, kad dailininkas ieško harmonijos, natūralumo, dvasios, tą perskaičiau besivaždama. Ir kitų rašusių mintyse, tai galima pasakyti, kad ir mes čia galim to paties pasisemti, bet man yra įdomu, kad tame yra ir truputį tokios grėsmės, nes, kaip žinom, pasaulis yra būtent toks. Mes siekiam vieno, o netikėtai gauname grėsmės. Tai ačiū dailininkui, buvo man visai įdomu pasigilinti į jūsų kūrybą. Ačiū visiems. Ačiū, ačiū.
tokį išsamų pristatymą. Nežinau, ką į tai dabar turės sakyti Saulius. Bet manau, kad autoriaus žodis būtinas. Nors trumpai prašom, Sauliau. Praktiškai kiekvienas turi tą inspiraciją iš gamtos. Tiesiog tai yra kažkoks pasikeitimas, tai yra interpretacija to momento, to stebėjimo ir kiekvienam darbui aš galiu tiksliai pasakyti vietą iš kuris buvo, iš kur tai yra gauta ta inspiracija, ta mintis. Tai yra ta iš tikrųjų peizažinė tapyba, tiesiog jinai yra transformuota tiek ir pagal mano galbūt tas jausmas, pagal mano nuotaikas ir o visas procesas čia ir matomas. Pradedant nuo tų pilkų niuansų, kur buvo svarbu, čia gal tai suprastų, atskirti Belilą Sinkavoje nuo Belilą Svincovoje, tokio niuanso pilkumų tų. Įėjimas tolyn. Tai iš tikrųjų vėl grįžtant prie tos geografijos, kur yra, reiškia, nuo Raigardo iki Nidos ir Pajūrio, turbūt Lietuva yra ilgiausias atstumas geografiškai matuojant ten kilometrais. Tai čia tose darbos yra matomi tie dalykai, nes yra Druskininkai, yra Aukštaitija, Sudeikiai ir perėnant prie Žemkalnio kalbos. Tai labai, reiškia, visą Lietuvos tą geografiją taip ir atspindi. Aišku, yra ir iš kelionių keletas. Nežinau, čia tu kalbėjai,
Ačiū Erikai už poeziją, Sauliui už tapybą. Toliau kviečiu visus sveikinti abu kūrėjus, ieškoti tų sąsajų tarp poezijos ir tapybos, vaišintis ir bendrauti. Gerą vakarą.